laiką tokia sunki, jaudinanti. Labai svarbu susitvarkyti su emocijom savo, sakysim, ir tikrai susikoncentruoti 100% į rungtynės ir tai stengsimės daryti. Varžovas gerai žinomas, pasikeitė, aišku, daug žaidėjų, bet išliko ta pati idėja, išliko tas pats stilius. Labai agresyvi gynyba, galbūt net agresyvesnė iš aukšto ūgio pusės, sakysim, toliau ant perimetro. Ir tikrai komanda, kuri labai gerai pasiruošus fiziškai, tai bus vienas iš svarbiausių dalykų, kaip visą laiką žaidžiant su Zvezda, atlaikyti fizinį kontaktą, įeiti su kamuoliu į tas vietas, kur norime eiti ir stengtis užbaigti geriau, negu užbaiginėjom iki šiol. Ką naujo pridėjo treneris ir tie nauji žaidėjai, kurie labai... Sakau, aukštaugiai. Aukštaugiai biškiai agresyvesni gynyboje toliau nuo krepšio, sakykime, jeigu pernai tikrai jie pasilikdavo daugiau mažiau ir taip vadinamom tepalto nenaudodavo, šiais metais eina labai agresyviai ir bus būtina su to susitvarkyti. Ant perimetro vėlgi du labai talentingi gynėjai, Feldeina su Ročesti ir aibė labai gerai besiginančių gynėjų, kaip Dangubičius, kaip Lazičius, kaip Tagičevičius, sakysim jo, taip kad sakau, labai svarbu, kad mūsų gynėjai įvestų komandą į žaidimą, kad vėl eitume su kamuoliu ten, kur norime ir kad jų spaudimas, agresyvi gynyba neišmuštų mūsų, o kad mes juos išmuštume su savo gynybą. Turbūt matęs tas jų pirmasis sezono rungtynės, kokioje stadijoje jų dabar ta forma atrodo, kokį įspūdį palieka bendras jau? Manau, panašiai kaip mūsų irgi labai komanda, kuri yra daugiau mažiau kažkiek tai dar šiuo metu iški viršų į apačią. Sakau, vienas dalykas, tai kas labai matosi, geras fizinis pasiruošimas ir tikrai agresyvi gynyba, didžiulė rotacija. Tikrai treneris naudoja 11, kartais 12 žaidėjų rungtynės ir žaidžia kaip ir pernai daugiau mažiau. 3-4 minutės, tai mes sekantis ir labai palaikomas aukštas ritmas ir su tuo reikia susitvarkyti. Na, dar kas reikia tema, jau tas labai tais Eurolygas susiję, ne? Tai tikrai žaidėčių lapų 20. Kiek kartų jau atsakėm šitą klausimą? Negirdėjau, kad klubas sakė, aš sakiau, Eurolyga sakė, niekas nepasikė. Apie jūsų komandą kalbant, kokia situacija su Dybostu? Nestreniravo dar. Nestreniravo, žiūrėsim, ar šiandien kažkas labai pagerės. Daug optimizmo neturiu. Pažiūrėsim, ar šiandien treniruosis, gal rytoj ryte, bet jis nori žaisti. Man atrodo, gal kažkiek tai nėra realistiškai dar rytoj. Ar tai reiškia daugiau šansų Balinskui, ar visgi daugiau kiti žaidėjų? Vis tiek ir mes bandysim taikyti didelę rotaciją. Kaip visą laiką, aš irgi noriu žaisti su 10 žaidėjų, gal tai gal net 11. Ir tikrai norisi palaikyti tą aukštą ritmą ir sakau, prašiausiai kai kuriuose situacijose, kai kurie žaidėjai yra net prašiausiai nusipelnę. Jūsų komandoje daug naujokų, vienas iš kol kas stabiliau atrodančių, tai yra Deivisas. Ką jisai duoda komandai ir jeigu palyginti su Lima, ką jisai daugiau duoda? Nu, Augusto galbūt yra biškiai aukštesnis, tačiau Brandonas tikrai, Brandonas, kaip sakyti, jisai gali ilgiau minučių žaisti aukštesnių tempų ir šiai dieną jisai gali padaryti, jisai kažkiek tai vis tiek turi daugiau krepšinio įgūdžių, neturi tiek patyrimo, kiek Augusto turėjo, vis tiek praėjęs pro Madrido Realą ir taip toliau, bet sukaupo, kol kas tai labai, labai smagu, kaip jisai įsilieja ir savo energiją, ir to begalinių norų kažką padėti, tik tai iš tikrai to didelio noro pridaro klaidų daug. Kad tą dalyką reikia kažkiek nusiraminti, vis tiek pabūti ilgiau sistemoje ir tikiuosi, kad su to laiku nusiramins tikrai.